Kągi sveikučiusi, su jumis Zekas, vėl aš Maškutis. Ir šiandieną žaidžiam Russian Fishing 4 ir gaudysim Ladoga Lake. Tai šį kartą gaudysim, kai matot, Ladoga Whitefish. Dabar yra aktyvus spotas ir pagavom Voxa Whitefish. Geras. Man rodas, čia man didžiausia kol kas pagauta. Tai pagaudysim ant tokios kaip ir Stonefly lervos, taip nusipirkau jos 300, tik 100 tam silverio, tai gan pigus jos. 30 yra 20 silverio jų. Mes vienas kabliukas, 6 kilo lyderis ir jo. Bandysim kažką pagauti vieną žodžią ir galvoju pabandyti čia visai užsimest savo plūdę. Nes aš šiek, nežinau, turiu plūdę, galiu pasimti šitos meškerės ryte užsidėti pasimti. Galiu šiaip čia uždėti ir vien žodžiu va. Galim pasižiūrėti kokį kitą lyderį, bet manau, kokia šitas gerai bus. Ir jo, aš žvejosiu vien žodžiu ant S1 dažniausiai manau kabliuko. Arba S4 galim pabandyti šiaip dar, bet žiūrėsim. Tada užsimesim irgi vėl ant to stumpai lervą. Ir klipo nėra šito. Ant dugninės tai klipas yra 20 metrų. Tai va. Čia bus 2 PM. Gerai, kažkas ant pirmos yra. Žiūrim, kas čia bus. Okei. Okay. Kas čia yra? Tai yra... Voxa Whitefish. O, geras. Okei, okay, kažkas antros atleido žilką. Kas čia? Kas čia dabar? Ripus. O, geras. Okei. Okay. Na, kiek kažkas yra pirmos. Kažkas nedidelio. Kas čia? Ladoga Whitefish, štai pagavom. Pagavom tą, ko norėjom. Okei. Okay. Laukiam toliau kibimų. Okei, okay, kažkas ant trečios paėmėm. Taigi pakeičiau šie... Ne to plūdinės, nes ant plūdinės kažkaip niekas neima. Čia turim visai nemažą. Turėčiau, kaip manau. Kylas 300 PM1. Visai normaliai, šitą graži. Okei. Okay. Okei, okay, išspavėm pirmos. Opa, paviniojo. Ladoga Whitefish. Kylas 900 PM8. Jei. Čia šiaip, jeigu jas gausit, šiaip, iš jų negausit nice serverą, bet iš jų gausit, nu, tokį normalų visai XP, bet jos nėra labai aktyvas, tai dėl to. Bet šiaip, jeigu for fun galite ateit pažvejot. Hei, kažkas atrišiaus paimė. Ir aktyvo. Hei, kažkas paimė. Kasgi čia? Ladoga Whitefish, okei. Okay. Nice. Very nice fish. Okei, vėl antras paėmė. Ir čia yra... Dar viena Ladoga Whitefish. Okei, 800 gramų. Normalus XP. Visai gerai. Tai va, ir čia sinkerį šiam gramui, ką naudoju. Tai va, nežinau, kad užsimesu biškį toliau. Tiesiog šiaip naudoju. Tokį va, čia su valtimu plaukęs esu. Čia visas tas sponas. Kai aš atsiram pirmos. Kažkas labai nedėra. Kas čia? Karšis? White eye bream. Balta akis karšis. Įdomi. Okei. Okay. Vėl paėmė. Dabar čia yra karšis. Paleidžiam. Okei. Okay. Oh my god. Kažkas čia didelio.
What? Окей, okay, that's nice. Нормали, нормали. Окей. Okay. Yeah. Виска фумал, бет. Гово фумал. Се въздувал, като ще кръв фумал. Продължуваш септин и спинегус. Бен ръджам. Я отрод за бъртрум паз видео. Нес. Не, но фумал. Сърън не фумава. Tai va vieno žodžio biški, toksai sad dalykas. Tai dar pagau ten kelias dvilo doga whitefish ir pagau dar stintą. Tai va, žodžiu, 76 pinigai. Tai va, ačiū, kad žiūrėjote, su mums buvo aš Maškutis ir ate.